Sveiki, aš esu Ignas ir aš tikiu miškininkystės paslaugas. Šiandien parodysiu, kaip atrėžti biržę, kai valda neturi miškotvarkos projekto. Pirmas dalykas, ką mums reikės padaryti, tai reikės atsižymėti valdos ribinės linijas, net ir toje pusėje, kur nebus sklypai kertami ir rėžiami. Ši valda yra dėkinga tuo, kad jos vakarinė dalis ribojasi su pieva, o rytinė reikės pasidaryti patiems, bet jau kampą susiradau, yra senas riboženklis betoninis, tai nuo jo ir pradėsime. Žymėti ribinės linijas labai yra patogu, kai kadaise kaimynas jau yra pasidaręs ir ribinės linijas ir jas reikia tik tais atnaujinti. Matosi, kad buvo ir prakirsta viskas, tai šiuo atveju man reikia tik tais atsinaujinti. Kartais užmesti akį į GPS, kad pasitikslinti, ar neužėjai visgi už ribos ir panašiai, bet greičiausiai čia viskas labai aiškiai. Tai ribas jau atsižymėjau, o dabar atrėžinėsim plyno kirtimo biržę. Nusiimsime tašką su GPS-u. Jo, ten, kur noriu dėti kuolą, stovi jauna pušelė, tai ją tiesiog pasižymėsiu dažais ir nereiks kirsti kuolo. Opa, jo taškas jau nuimtas ir dabar eisim ieškoti, kur dėti kitą. Per kamerą dėja taip gerai nesimatys, bet ta pušelė žymėta yra kažkur tais tenais, o čia pasižymėsim beržą kaip kampą, vėlgi, kad nereiktų statyti kuolo. Čianais nusiimsime vėl tašką. Gerai, kol GPS renka tašką, aš grįždinėsiu ir žymėsiu medžius. Žymėsiuosi medžius, kad kirtėjas žinotų, į kurį sklypą, kurį galima kirsti, o į kurį geriau neįlysti. Nuo to pažymėto birželio atėjau iki čia, pasistačiau kuolą, dabar eisime čia, o čia jau yra ta riba, kurią žymėjau prieš tai čia jau sunku nebus. Taigi pasistačiau paskutinį kuolą, mūsų toji pirmoji pušelė mažytė yra kažkur tenais, tačiau su keliu eina riba, su riba eina kelias, taip viskas yra tvarko ir aišku. Mūsų sklypas gavosi tokios formos, 0,3 hektaro, o kitame klipe parodysiu, kaip jį sutaškuosiu. Jeigu ir jums reikia biržių rėžimo paslaugų, miškotvarkos projektų rašymo, sklypo sutaškavimo ar kitų miškininkystės paslaugų, tai palikit komentarą, susisieksim ir jeigu esat normalūs žmonės, tai susitarsim. Iki.